Sveiki. Aš asmeniškai tikiu, kad pasaulį labiausiai keičia entuziastai, kurie neatsisėdę ant sofos burbuliuoja, kaip čia kažkas yra negerai, bet tiesiog ima ir padaro tam tikrus, tegul ir ne pačius didžiausius dalykus, bet savo rankomis. Ir taip jie keičia pasaulį. Ir aš manau, kad šiandien studijoje yra būtent vienas iš tokių žmonių, tai yra Viltautė Žvirzdinaitė, kompiuteriuko fondo vadovė. Labas, Viltautė. Sveiki, Jurga. Malonu tave matyti ir prašiau, kad atsineštum tą stebuklingą aparatą, kurių 20 tūkstančių išdalinot jau Lietuvos vaikams. Tai kas tai yra? Tai mes iš tikrųjų esam kompiuteriukų fondas ir prieš 3 metus pradėjom kompiuteriukų vaikams iniciatyvą ir būtent Lietuvai pristatėm tokius mažus mikrobit kompiuteriukus, mikrovaldiklius ir čia yra toksai įrankis tiesiog skirtas lengvai paprastai mokytis programuot. Programuojama yra kompiuteriu, bet rezultatas matomas čia, ekranėlėje ir čia mes jį vadinam kompiuteriuku, patys sugalvojom tokį žodį, todėl žmonės kartais galvoja, kad mes dalinom kompiuterius arba su ekranu arba planšetės. Tai iš tikrųjų ne, čia yra mikrovaldiklis, jis yra tokios smegenys, kurios gali prijungus daugiau elektronikos, jau daryti tokius robotikos pagrindus, kurti visokius įdomius projektus, įrenginius, o pat savaime jis gali būti labai lengvai programuojamas ir vaikai, pavyzdžiui, per 2 minutės jie gali suprogramuoti, kad rodytų jo vardą, pavyzdžiui, eitų eilutę, labas, pasisveikintų. Ir už to slypi labai daug dalykų. Mes programuojam kompiuteriu, o matom rezultatą gyvą, vaikams tai yra toks pasiekimo jausmas, sėkmė, materialus rezultatas, noras daryti dar ir labai labai daug galima su tuo padaryti. Tai mes prieš tuos metus, kai padarėm kompiuteriuką vaikams, tai būtent ir supažindinom Lietuvą, kas iš viso yra mikrobit kompiuteriukas, kam jis naudojamas. O čia apskritai buvo toksai pirmas atvejis, kai vaikai gavo mokyklose galimybę patys programuoti. Jo, iš tiesų, ką mes darėm, tai ne tik, kad mes kaip fondas kažką darėm naujo, ko nebuvom darę, mes iš tikrųjų darėm tai, ko niekas nedarė Lietuvoje iki šiol be mūsų. Tai mes visų pirma taip pasitikėjom vaikais ir davėm būtent vaikam. Mūsų buvo tas tokia noras, kad kiekvienas vaikas gautų penktokas tuo metu po mikrobit kompiuteriuką. Nes galėtų penktokas dėl to, kad jie pradeda turėti IT pamokas, ar ne? Taip, mes labai pragmatiškai pagalvojom, iš tikrųjų, tai gali tikrai programuoti ir jaunesni, ir pradinukai, ir mokytojai turi daug sėkmės istorijų, kai antrokės mergaitės suprogramuojam, jis labai įdomu. Bet mes, kadangi norėjom tokią masinę daryti ir plačiai paskleisti, tai mes turėjom truputėlį apsisaugoti ir turėti tokių vietininkų žemėj, tai IT mokytojus, ir tikėtis, kad vaikai bent truputėlį mokės anglų kalbos. Tai už tai buvo tie penktos klasės būtent pasirinktos, o dabar tai mes jau dirbam su 5-8 klasių rėžėje su mokytojais, kaip sakant, auginam to savo penktokus kasmet. Mūsų laida tiesioginė, jeigu turite klausimų, tai tikrai drąsiai juos užduokite arba Facebook'e Delfi TV platformoje arba Delfi TV tiesiog platformoje. Aš peradresuosiu Viltautei. O ir kaip reagavo tie penktokai, na, kurie, aš irgi prisipažįstu, buvau iš tų tėvų, kurie sužinojo, kad štai reikia nueiti ir paimti vaikui kompiuteriuką, kad pradėtų programuoti. Koks buvo tas pirmas, ar kad nemokam, nesuprantam, ar kaip įdomu, jau čia štai kiek daug visko padarėme. Labai įvairiai, tie pirmi metai jie nebuvo tokie vienalyčiai. Iš esmės, kadangi mes nusprendėm visoje Lietuvoje, tai nebuvo vienu metu, tai buvo taip palaipsniui rajonas po rajono, mes reikia paminėti, kad rinkom lėšas iš verslo, iš žmonių ir tada padengiam vieną miestą rajoną ir tada iš karto arba siunčiam, arba darom mokymus. Ir už tai buvo labai skirtinga ta reakcija visų vaikų. Buvo, kad vaikai pabandydavo namie, ten ateina ir mokytoja klausia daugiau, o mokytas nežino. Nes aš ir pamačius tą daiktą, kai palauk, kaip čia prie to kompiuterio prisijungti, čia, wow. Jo, tai jo labiau, kad mes visi mokėmės programuoti, atsimenu, buvo 2 kalbos, basicas, paskalis, ir šios keistos formulės, kur nežinau, kas ten galėjo jas suprasti. Jo, tai buvo labai skirtinga. Aišku, vaikai nežinojo, kas tai yra, ir mes kažkaip labai norėjom, tuo metu mes labai norėjom skatinti tokį tarsi self-learning, tarsi, kad pats tu mokytumeisi, bet neišeina taip greitai Lietuvoje tą taip plačiai paskleisti. Iš tikrųjų vis tiek vaikai eina pas mokytoją ir klausia. Tai ko aš matau tikrai didelį laimėjimą mūsų iniciatyvos, tai būtent tai, kad davėm vaikai nežinojo, ką su tuo daryti, ėjo pas mokytoją ir iš apačios skatino mokytojus tada kartu ieškot, tai kur yra tos pamokos,
knygos, rašyti mums, klausti, kad atsiūstume medžiagą lietuviškai. Mes paruošėm instrukciją lietuviškai, pradėjom ją platinti mokytojams. Tai vyko toks labai daugios sluoksnis, multifunkcinis darbas su mokytais, su vaikais. Ir iš tikrųjų mes jau pusėjo pirmus metus pakėlėm savo tikslą, kad ne tik išdalinti ir kad jums turit įrankį, gali dabar programuoti, bet iš tikrųjų, kad būtų pravesta bent viena intro pamoka, mokytojo, IT klasėje, kaip naudotis, ką mes galim su to daryti. Ir nuo to būtent ir pradėjom jau, kad mes galim aukti, augint mokytojus, augint vaikų supratimą ir nu, jau va, dabar iš šiemet turėti tikrai nuostabiai daug projektų pavyzdžių, ką galima padaryti. O ką, gal tokio, nežinau, keletą variantų, ką tie vaikai pagamino? Jo, tai tais pirmais metais jie daugiau patys, kadangi mes duodavom tik šitą, tai ten buvo pakankamai ribotas skaičius, ką tu gali užprogramuoti. Antrais metais mes iš tikrųjų pasukom savo iniciatyvą 180% ir jau kreipiam labai daug dėmesio mokytojus, atidarėm tokią programą kompiuterių kuralis ir ten paskatino mokytojus jau daryti materialius projektus, duodami ne tik mikrobitą, bet iš tikrųjų tokias dėžės elektronikos, tai yra servomotorių, kai laidai, LED juostelės. Mes užkrovėm mokytojus tokią visokią įrangą ir sakom, kad jūs padėkit bent jau vieną projektą, pagerinkit žaislą. Ir tai yra labai tokia gera tema, nes mokytojai... Pagerinti žaislą. Čia taip. Užduotis tokia. Taip. Kokį žaislą ten gerinti? Bet kokį. Čia ir yra tas smagumas, kad mes mokytojams davėm pakankamą uždarą, bet ir atvirą temą. Ir vaikai atnešdavo visokius žaislus. Atneša miškiuką pliušinį arba atneša kokią nors mašinėlę. Ir tiek tą galima pagerinti, reiškia prijungti... kažkokius jutiklius, kad paspaudus miškučio rankas, jisai kažką pajudintų. Kad šviestų jo akis, kad priejus tau, kadangi yra kažkokie sensoriai prijungti, užsidegtų akis, tarkim, ar ne. Tai jie darė visokius projektus kaip žaisliukai, gerino juos, darė, mūsų tikslas buvo, kad jie padarytų judantį objektą, vienas prijungtų jau motoriukus. Tai visa tai yra toks labai vizualus būdas pamatyti, kad jie kažko mokosi. Nes tam, kad sujungtum viską, turi išmokti ir programuoti, ir palituoti, ir elektroniką, ir varžos, ir tokie visokie sudėtingai skambantys dalykai. Bet jie darė labai įvairių žaidimus, tai pavyzdžiui, ta mašinėlė gali būti autonomiškai valdoma. Reiškia, tu ją iš anksto užprogramuoji. Tai čia toks jau aukščiausias lygis, ką pavyko pasiekti pernai, pavyzdžiui, jau... Tai čia tu išlieksi finalo... gatves, čia tos jo, čia tokie... save vairuojančios. Tai, pavyzdžiui, buvo vienas toks vaikas, irgi tiesiog pavyzdžiai, mes dirbam visoje Lietuvoje, tai iš vieno rajono, dabar neatsimenu kokio, vaikas labai buvo susidomėjęs ir dirbo ir pertraukų metu, ir atostogų metu, ir rezultate padarė... plaukiantį laivą, kuris plaukia greičiau negu Lego robotas. Tai labai įvairūs, arba pavyzdžiui, padarė mokytai balansuojančią... Ar ta vaiką Lego jau nusamdė, kaip naujų žaislų pagerintoje? Aš labai tikiuosi, nes iš tikrųjų buvo tokių vaikų, kurie po to sakė, aš būsiu inžinierius, aš būsiu programuotojas, sugalvojo savo įmonėms pavadinimus. Tai vyksta labai daug tokių dalykų, jie daro įvairius tos projektus. Pavyzdžiui, padarė meteorologinę stotelę, kur jie matuoja drėgmę, temperatūrą, visas tuos duomenis renka, arba padarė tiesiog labai įdomų žaidžiantį balansuojančią lentą, kur prijungia mikrobitą ir jis matuoja, kiek kartų, kuris labiau suklydo. Tai dvi lentos ir tu gali tokį žaidimą daryti. Vaikai nukrenta, mokytojai atsiliepia, vaikai nukrenta, iškart visi puola padėti ir toliau žaidžia. Tai labai labai daug tokių dalykų, visa tai, ką čia kalbu, rodo, kad programavimas būna tada tik dalis viso šito projekto. Kaip man atrodo, yra mūsų toks tikslas iš tiesų suprasti, jog programavimas tai yra būtina kalba ateities, kaip mes dabar anglų visi mokinamės, tai tokia kaip sekanti kalba, kuri yra naudojama kaip įrankį kažką paskui siekti. Nai, pas mus gyvenime nėra atskirai IT kažkur, nėra integruota visos mūsų gyvenimo srityse. Taip pat ir mes bandom padaryti, kad mokykloje jie darytų tokius tarpdisciplininius projektus, pamokas integruotas turėtų ir programavimas yra tik tais būdas kažką paprogramuoti, kad įvyktų. Tai... Tu pati nesi programuotoja, esi kūrybinių industrijų atstovė. Na, bent jau tokią specialybę baigiai. Taip. Moki jau kažką paprogramuoti? Taip, su mikrobitu tai aš pasimokinau. Iš tiesų, mes mokytojus, ką dabar liepiam, tai neliepiam, kviečiam. Tai iš tikrųjų daryti, ko jie niekada nedarė, ir bandyti, nebijot klyst. Ir iš tiesų tai, ką mes
kviečia mokytojus daryti tą tokią eksperimentuojančią erdvę, jos tarsi įstumėm ir po to kartu su jais būnam. Iš tikrųjų, mes patys kaip komandos nariai irgi tokius pat savo iššūkius keliam. Tai pavyzdžiui, aš irgi pasistengiu karts nuo karto susėsti su savo komanda, jog mes sukurtume kažkokį. Tai va, paskutinis buvo, kad aš pasidariau šviesos kardą iš Star Warsų. Tai viską nuo A iki Z sėdėjau ir dariau ir programavau LED juostą, kad jinai man šviestų taip, kaip aš noriu, ir mėlynai, ir raudonai. Tai... O koks vis tiek važiuoji su vaikai šnekės, su kuriais jūs dirbate, koks būna tas jų grįžtamasis ryšys? Ar jie labiau sako, o kaip faina, aš pasigaminau kažkokį daiktą, ar jie jau save labiau mato, kaip, o kaip faina, kad aš jau galbūt žinau, kuo norėsiu būti užaugęs, kad man tai patinka kaip sritis? Su to labai užaugęs, dar nežinau, mes dirbam 5-8 klasių rėžę, tai jie gal daugiau džiaugiasi rezultatu, na, tai yra toks sėkmės pojūtis, kad jie tikrai didžiuojasi savo žaislais. Mes programos kiekvienų mokslo metų pabaigoje dabar padarom tokius kaip finalinį renginį, susivežam vaikus, jų projektus, tai tikrai labai besididžiuojančiai pasakoja, aš padariau va šitą žaisliuką, jie turi, pavyzdžiui, dramblio bitas. Tai čia yra važiuojantis dramblys. Taip. Važiuojantis dramblys valdomas nuotoliu kitu mikrobitu per radio ryšį, kuris privažiavus prie tavęs, tu jam paėmė už rankos ir jis pakelia kitą ranką, pamojuoja. Tai vaikai tikrai labai labai didžiuojasi, jie galvoja, kaip pagerinti jį, jo pavadinimą, kam jis galėtų būti naudingas, kokią kitą problemą spręstų. Tai yra dalis vaikų, kurie tikrai išreiškia, kad programavimas ir inžinerija, matyčiau, reikėtų kalbėti plačiau, kad inžinerija yra tas rytis, kurio jos dabar domina ir kad jie matytų savo ateitį. Tai mes jau pradedam girdėti taip 5-8 klasių rėžyje. Tai man atrodo, kad čia labai daug, čia ir yra dalis to, ko siekiam. Amžinai svarbus klausimas mokytojai. Ar ne? Nes jeigu būtų geras IT mokytojas, tai jis ko gero jau nuneštų visas pirmas vietas. Gavęs įrankius. Koks yra tas mokytojų grįžtamasis ryšys? Ar jie nesakė, o dieve, čia dabar atėjo pas mus klausimus uždavinėjo? Taip, mes iš tikrųjų gal reiktų pradėti truputėlį nuo to, kad mes, kai atėjom kaip komanda, mes iš esmės tokia daug savanorių entuziastų komanda, kuri pradėjom visą tai, mes, didžioji dalis mūsų nebuvo susidūrę su švedimu prieš tai. Aš pati irgi dirbau IT kompanijoje, kur aš turėjau įsivaizdavimą, jog komandose visi dirba, mes suprantam, koks yra bendras tikslas, mes norim dalintis visko open data. Ir teko susipažinti su mokytojų auditorija, kuri yra šiaip dabar jau vat, po poros metų darbo. Galiu sakyti, kad tikrai yra sudėtinga auditorija. Visų pirma, tai mokytojai yra beveik dvigubai vyresni, negu mes esame, mes dirbam su kita karta. Tuo pačiu mokytojai turi didžiulį spaudimą iš visuomenės, kad mes norime tikrai, kad vaikai būtų talentingi, išskleisti jų potencialą. Tuo pačiu visa programa mokyklos švietimo, jinai pakankamai kalinusi mokytoja, pavadinsiu, IT programa įrašyta prieš 12 metų. Mes ten kalbam apie Word ir Excel. Aš dabar bandau prisiminti, prieš 12 metų mes dar ko gero, gal turėjome jau išmaniuosius telefonus, bet abejoju. Programai mobilaus telefono neegzistuoja. Tai apie ką ir kalba, mes pasaulis labai toli nužengiam technologiją, mokyklas yra labai, labai atitrūkę. Tai mokytams yra didžiulis iššūkis ir mes jos bandom priartinti prie technologijų pasaulio. Ir rezultatas, ko klausia, tai kaip mokytojai reaguoja, tai galiu nuoširdžiai atsakyti, kad labai visaip. Kad tai nėra labai lengva, todėl kad dalis jų yra tikrai demotivuoti visos sistemos, reformų, nieko nedarimo, nieko nevykimo. Ir mes gal tuo sužibėjome, pavadinkim mūsų iniciatyvą, todėl kad per ilgą laiką švietime kažkas tiesiog kažką ėmė ir realaus padarė. Nustojom šnekėti, bet ėmėm ir tiesiog pradėjom daryti. Tai mokytojai reaguoja labai įvairiai. Kai mes stengiamės juos motivuoti ir laikyti jų motivaciją, kad jie norėtų toliau daryti, aišku, kad daliai yra per sunku, arba jie iš pradžių yra atmetimo reakcija, to nėra programoje, tada mes turim ieškoti su jais, sakyti gerai, bet galima, pavyzdžiui, Word ir Excel truputėlį greičiau pradėsti, neskirti jam tiek daug laiko, kiek reikalavo programa, ir išplėsti programavimo tas dvi pamokas į daugiau, nes toks yra pasaulis. Supraskim, kad mes galim truputėlį tas savo pamokas stumdyti. Tai iš tikrųjų labai daug dirbam individualiai su mokytojai, su jų psichologija, su tai, kad juos tikrai pasitikėtume jais ir paskatintume, nes mokytojai iš tikrųjų dažnai ir bijo. Jeigu mes kalbam apie vaikų kartą, kuri užaugo jau beveik su technologijom, kaip duotybė jiems yra, tai mokytojams visgi dar tai yra pakankamai stiprus atotrūkis. Tai aš matau dažnai nepasitikėjimą mokytojų net savo jėgomis. Tai
mes iš esmės ant to ir einam dabar. Tai mes žinom, kad mokytojai bijo. Žinom, kad jie gal ne visada pasitiki savo jėgom. Tai mūsų devizas yra klysti. Nebijokit klysti, nebijokit nežinoti, kurti kartu su vaikais. Tada jūs pamatysit, kad bus geriau. Ir iš tikrųjų, jie patys sako, mes pradėjom programą, kosmosas, aš nežinau, ko nori. Baisu. Nes vaikas klausia, aš nežinau. Ir iš tikrųjų jie kovoja. Ir pasakyti, kad aš nežinau mokytojai, na, kaip čia yra, ne honoras. Taip, visiškai yra labai, reikia, jo, mokytojas tikrai turi viską. Nes matematika mokytojai žino, lietuvių kalba irgi žino, biologija žino, o čia ateina kažkoks žvėriukas naujas, mikrobaitas, bitas. Taip, tai čia labai daug tokios psichologijos ir aš dabar vat, kaip tik po pernai metų, tai tikrai mokytojų reakcija buvo tokia, kad mes tapom partneriai su vaikais. Jie patys pamato tą naudą, pamato, kad tai yra puikus įrankis mokytis, kad vaikams yra įdomu, kad vaikai, kartais padinkim, terrorizuoja mokytojus dirbti per atostogas. Tai kai mokytojas mato, kad vaikams yra tikrai įdomu, tai tada jie irgi nori toliau tęsti ir supranta, kad mes esam tas fondas, kuris jiems paklausęs visada padėsim. Tai mes bandom kurti tą pasitikėjimą mokytojų vieni kitais, skatinti juos, kad jie darytų, nes tik darydami klaidas, jie mokysis, norės daugiau. Tai yra sunkus darbas, tikrai labai, bet įmanoma. Viltautė, tu vis mini mes. Čia taip skamba konglomeratas. Mes tai čia kiek yra tų žmonių, kurie apskritai padarė šitą projektą, įgyvendino, vykdo, nežinau. Tai dabar mes dirbam dviese fonde ir turim tokius kaip savanorius, kurie padeda mums, pavyzdžiui, renginių metu arba vienas kitas užduotis. Turim kelis tokius kaip koordinatorius, kurie kaip nuotoliu pagelbsti mums. Tai pačioj pradžioj mes buvom tokia irgi iki 5 žmonių komanda organizacinė. Dirbantis asmo buvo aš viena 1,5 metų. Tai jo, visus administracinius reikalus ir viso to darymo, kad tai vyktų. Tai nes dar, kad geriau suprastume, tai jūs čia nesat finansuojami iš valstybės, jokių fondų. Taip, čia mes esam toks labai, sakyčiau, keistas ir unikalus darinys. Mes esam privatus fondas, kuris remiamas ne Europos Sąjungos, ne vyriausybės. Mes remiamas iš tikrųjų skirtingo verslo, kuris prisideda kažkokią tai sumą, arba, pavyzdžiui, tiesiog Lietuvos žmonių, kurie tiki, kad mes galim kažkiek pagerinti švietimą. Tai mes, iš esmės, kiekvienais metais kreipiamės ir ieškam paramos savo, nes mes, iš esmės, tuos gautus finansus tada keičiam į įrangą, kurią teikiam mokykloms, mokytojams. O kodėl tu tai darai? Iš tikrųjų, pradėjau labai dažnai sulaukti tą klausimą. Man iš tikrųjų atsakymas yra vienas tas, kad man tai yra prasminga ir aš kaip pradėjau šitą veiklą, aš iš tikrųjų nežinau, kur aš einu. Aš dirbau 4 metus IT kompanijoje ir stačiau savo karjerą, pavadinkim. Ir aš labai ieškojau prasmės ir man buvo tas labai svarbus klausimas ir aš tarsi gavau pasiūlymą. Sakyčiau, kad tai buvo drąsiausias mano sprendimas mest įmonę ir eiti dirbti, žinant, kad dirbsiu viena. Ir žinojau, kad taip, kai esi dirbantis vienas žmogus, tai tikrai liks. Ir kad jeigu jau suklysi, tai jau pati ir suklysi. Jau pati ir liksi su tom savo klaidom. Taip, tai yra baisu, bet aš kažkaip, mane tikrai motyvuoja rezultatas. Ir aš visą laiką kažkaip, viso iš to iniciatyvoj, visada ieškau, kas iš tikrųjų veikia. Ir pirmus metus, tai mes tikėjom, kad mikrobitas gali būti geras įrankis, bet aš norėjau įsitikinti, kad jis tikrai yra geras įrankis Lietuvos kontekste, kad mūsų mokytai gali. Tai visus tuos metus ir dedi pastangas, kad gautum tą grįžtamą ryšį, kad suprastum, tai tu esi priimtas ar ne, tu čia kažką keiti ar ne. Ir kai tu matai, kad yra tikrai didelė dalis mokytojų, kurie tokiom akim žiūri, kad o, kažkas wow, kad jūs atsiradot, kad esat toks fondas, tai jūs tik tai nenuleiskit rankų. Tu supranti, kad taip, tai yra sunku ir nežinau, bet motyvuoja tikrai tas rezultatas. Ir bet dabar apie tą prasmę dar pakalbėkime. Mm. Tu matai prasmę dėl to, kad tiesiog įgyjęs programavimo įgūdžių vaikas, jisai lengviau ras darbą, jis tai buvo tokia pirma mano, pirma tarsi mintis ir tokia tarsi tikslas. Dabar po poros metų aš matau, kad mes kalbam ne tik apie programavimą, kad mes iš tikrųjų fondas, visa ta veikla, jinai yra apie tai, kad mes keičiam mąstymą mokytojų ir kultūrą
ir bendruomenę kuriam, tai toks vienas, ir tai yra po šitais žodžiais tai labai daug sudėta darbo ir labai labai daug sluoksnių, ir tai yra milžiniškas darbas ir pokytis, kuris yra esminis, nes mes keičiam kažkokią tai prieigą prie vaikų, kažkokią kitokią kultūrą kuriam, ir vaikai tie patys, pavyzdžiui, kai jie daro šitos projektus, jie kartais tikrai įvardina ne vien programavimą ir elektroniką, kas jau yra savaime suprantama, įvardina komandinį darbą, problemų sprendimą, jie patys įvardina, kad mūsų pagerėjo valdymo įgūdžiai, projekto valdymo, kažkokio tai vadovavimo, nes na, jie susidaro komandas, tada dalinasi darbus, kaip čia ką spręs. Tai aš tiesiog matau, kad mes nebekalbam tik apie programavimą, mes kalbam apie labai daug tokią kompleksišką požiūrį ir kas, ką dabar fondas padarė, tai mes kuriam erdvę, kur mokytojai gali jaustis saugiai, eksperimentuoti ir klysti. Ir čia atsiranda labai labai daug tiek socialinių įgūdžių pokyčio, tiek inžinerinio, ką jie mokosi. Tai dėl to ir darau. Dar grįžtant prie tų vaikų, ar ne, nes tiek čia yra investicija į vaikus ir vaikų Taip. Gebėjimus, kaip tu ir minėjai programuoti arba apskritai mokytis dirbti komandoje, kurti naujus dalykus. Tai būrelių programavimo yra nedaug. Aš vat ir pasiskundžiau, kad ieškom vienam mieste Lietuvos, Taip. Nerandam. Bet čia matyt dėl to ir einate į mokyklas, kad tai būtų nemokama vaikam. Kad tie, kurie niekada gyvenime negalės nueiti jokį programavimo būrelį, turėtų bent žalio supratimą apie tai, pradėtų. Aš čia teisingai supratau. Taip. Mums čia jau taip savaime suprantama, dabar supratau. Nes čia ir klausimą, štai Simona klausė, taip. Ar vyksta užsiėmimai už mokyklos ribų? Tai mes, pats mūsų fondas, tai iš tikrųjų mes esam orientuoti tai, kad tai mokyklose būtent dėkti ir mes, ko nepaminėjau, tai iš tikrųjų kalbam apie pamokų keitimą. Mane labai domina tikimybė ir tikslas iš tikrųjų pakeisti pamokas. Aš noriu, kad pamokos IT ir kitos pamokos būtų šiuolaikiškos ir būtų gebama panaudoti technologijas tom efektyvesnėm pamokom. Tai čia yra toks mūsų tikslas ir iš tikrųjų norim, kad būtent tie mokytojai, keisdami pamokas, jie visiems vaikams suteiktų tą pirmąją galimybę. Parodyti, kad programavimas nėra siaubas baubas, kad, pavyzdžiui, mikrobitu programuoja ir ten yra spalvota tokia puzlė dėliojasi. Tai mes iš karto panaikinam tą takoskirą tarp berniukų mergaičių susidomėjimą, nes jis yra vienodas. Ir jau tą pajūtėt praktiškai, mes ne? Visiškai praktiškai. Nes baimė, ko gero, buvo tikrai, mums nebuvo baimės, nes mes turėjom tyrimus iš anksčiau, kad tikrai mergaitės lygiai taip pat gali susidomėti, kai yra na, tokia prieinama pradžia, kai jinai padaroma įdomiai, tai mes tą patį įsitikinom ir Lietuvoje. Mums net mokytai sako, kad mergaitės iš tikrųjų tai šauniau daro, ypatingai kuo jaunesnis amžius, tuo jos yra kantresnės būtent tam klydimo momentui, sugrįžimui ir ieškojimui problemas, nes iš tikrųjų tai yra programavimas. Tai yra problemų sprendimas, tai yra kažkokio kitokio sprendimo ieškojimas. Kai kažkas neveikia, aš grįžtu ir peržiūriu, kur mano toj seko yra kažkas netaip. Tai aš tikrai, kaip mes sekam, kur link juda pasaulis. Mes matom jo, kad tikrai IT sritis, tai yra augantis poreikis. Ir tokių... programavimo poreikis, ko gero, tik tai auks, nes čia Taip. Mes jau kalbame apie šaldytuvus, kuriuos turėsim susiprogramuoti, kad jie ten nupirktų, ko reikia. Taip. Ir jau tai neskamba kaip kosmosas, šiaip jau... Absoliučiai. Aš sakau, čia yra... Ta kompiuterinis raštingumas, jis yra iš viso higiena. O kaip tuo metu atsakai tiem žmonėm, kur yra labai daug, dauguma, kurie sako, mūsų vaikai ir taip sėdi prie ekranų per daug ilgai. Ten išvaryk iš tų YouTube'ų ar, nežinau, kitų reikalų. Tai matyt, reikia dar kažkaip, vat, ko nepaminėjau, tai kad čia yra du skirtingi dalykai. Vienas yra tiesiog technologijų naudojimas pramogai. Kai tu esi tiesiog vartotojas technologijos, tau kas paduoda, tu tą valgai ir vartoji. Mes, ką kalbam apie kompiuteriuką, visą šitos projektus, tai yra technologinė kūryba, tai yra technologijų kūrimas, tai yra kūrybiškumas ir labai kompleksinių 21 amžiaus įgūdžių lavinimas. Tai iš tikrųjų vaikai, na, jie galvoja, jie kuria, jie dirba, jie masto, jie dirba ne tik prie ekrano, jie dirba su realiais modeliais, modelių kūrimu. Tai yra visiškai kitokio pobūdžio veikla, kuri nu, turėtų būti tiesiog skatinama. Tai matyt čia, tai, ką jūs minėjot, būtent tie žmonės, jie tiesiog ne visai tiksliai žino, kas tai yra ir kompiuteriuką laiko, vėlgi, kaip ir pradžioje minėjau, kompiuteriu ir tiesiog ekranu ir žaidimu.
O iš tikrųjų tai nėra žaidimas, tai yra kūryba ir tai yra mąstymo lavinimas, tai yra proto treniruotė. Ir šis jūsų projektas gavo apdovanojimą labai svarbu, jungtinių tautų globojamų pasaulio viršūnių apdovanojimą, angliškai nesakysiu to pavadinimo, švietimo ir edukacijos kategorijai nugalėtoje esate. Ką tai reiškia, ką jums komandai reiškia šis apdovanojimas? Čia buvo, iš tikrųjų reiškia tai labai daug. Reiškia tiek mums kaip komandai, nes tai buvo didžiulis įvertinimas, pastebėjimas jau ne tik... Čia jau pasauliniumas. Taip, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Ir aš kažkaip šį laimėjimą laikau tokiu Lietuvos laimėjimu. Matyt, taip dar kart sau priminti ir vat, su visa gal Lietuva pasidžiaugti, kad mes iš tikrųjų galim būti pirmaujantis. Nes šiuo atveju kompiuteriukų fondo visa veikla iniciatyva, tai ką mes darome čia, tai ką fondas organizuoja, tai nėra, mes nieko nekopijuojam, pavadinkim, mes kuriam kažką naujo pritaikytą būtent Lietuvos kontekstui. Ir būtent tai buvo pastebėta būtent šio apdovanojimo metu, kad tai, ką mes padarėm, gali rūpėti visam pasauliui. O kiek buvo kandidatų šioje nominacijoje? Ten buvo iš tikrųjų iš viso pasaulio, buvo daugiau svarstama daugiau negu 800 skirtingų projektų. Turi visų pirma praeiti regioninę atranką savo šalies, paskui jau tą pasaulinę. Mokymas ir švietimo kategorija buvo tikrai bene gausiausia, ten buvo 8 kategorijos ir buvo bene gausiausia pretendentų. Mes tikrai labai nustebom, kai mus įvertino. Juolab, kad iš tikrųjų mes tai nekūrėm mikrobito, mes tiesiog labai unikaliai pažvelgiam, kaip mes norim jį integruoti ir mes kažkaip padarėm tai su tokiam pajėgumais, kokius turėjom. Tai yra pakankamai nedidelė komanda, bet sugebėdami sutelkti labai daug tiek savanoriškos pagalbos, tiek IT kompanijų palaikymo, tiek Lietuvos žmonių, kurie pirmaisiais metais tikrai labai daug ir pinigų saukojo. Tai visą tai susumavus, mes ir pasiekėm tą tokį rezultatą, kur stebina visą pasaulį. Tai tuo tikrai reiktų pasidžiaugti ir man atrodo tas prisiminimas, kad mes tikrai dažnai Lietuvoje nusivertinam save ir manom, kad mes tokie visada kažkaip paskutiniai ar kažkaip. Tai šiuo atveju mes tikrai nesam paskutiniai. Mikrobitas yra naujas įrankis pasauliui ir pasaulis ieško būdų, kaip pagerinti edukaciją, švietimą ir labai daug šalių yra susidurimas su šita problema, kad trūkumų, pamokos... ypatingai taip. Dar ir trūkumų šios specialybės žmonių. Taip. Labai tikiuosi, kad jūs šitą problemą, na, kažkaip apversite aukštyn kojom ir užplūs ir vaikinai, ir merginos įmonės ir turės geras specialybės ir sukurs, nežinau, kažkokius fantastinius naujas Teslas. Aš tikrai manau, kad Lietuvoje mes tai galim daryti ir mes tikrai turim tą potencialą ir tiesiog reikia jį atskleisti, tai su mokytojais, kurie nori ir gali dirbti ir tada tie mokytojai užkrės vaikus ir mes tada tikrai galim auginti tokius specialistus, ką mes, manau, dabar ir darom. Ačiū Viltaute, kad atėjai. Aš tikrai labai džiaugiuosi, kad tokie žmonės kaip tu daro pokytį šiandien, nelaukdami, kada ten tos programos persirašys po 10 ar po 15 metų, nesvarbu. Tai Viltaute Žirzinaitė, kompiuteriukų fondo vadovė. Ačiū Jums labai, kad žiūrėjote. Iki kito pirmadienio. Ačiū labai.